Vienos svetainės veikia taip. Kitos taip. Su Hostinger tavo svetainė veiks saugiai ir greitai. Hostinger 3, 2 online. Labas vakaras, Laisvės televizijos žiūrovai, jūsų dėmesiu diskusijų laidas spręskite patys tiesiogiai ir šiandieną tikrai diskutuosime aktualia ir įdomia tema. Manau, kad tikrai čia tos diskusijos galbūt ir aštrios ir emocingos netrūks. Šiandien yra lygiai metai, kai Seimas emocingame balsavime atmetė partnerystės įstatymo projektą jau pirmoje stadijoje. Na ir iš esmės visi prieš rinkiminiai ir po rinkiminiai Laisvės partijos pažadai subliuško. Šiai dienai mes turime, turbūt galime pavadinti jį taip, tai yra partnerystės įstatymo projekto pakaitėlą, civilinės sąjungos įstatymo projektą, kurį kaip ir vadina projekto teikėjai, tai yra konservatoriškesnis ir kompromisinis variantas. Tai šiandieną apie jį ir kalbėsime, aiškinsimės, kuo jisai skiriasi nuo partnerystės įstatymo projekto, ar tikisi, kad jį jau pavyks priimti ir ką apie civilinės sąjungos įstatymo projektą galvoja jo oponentai. Tai apie tai visai netrukus, bet prieš tai aš dar aišku noriu visiems priminti apie labai svarbią mūsų misiją. Karas Ukrainoje tęsiasi, karas prieš Rusiją tęsiasi ir Ukrainai vis dar yra reikalinga mūsų pagalba. Na ir Laisvės televizija bando suteikti tą pagalbą visų jūsų rankomis. Lietuvos ir Turkijos gynybos ministerija uždegė žalią šviesą, todėl Laisvės televizija sako, padovanokime Ukrainos kariuomeniai Bairaktarą. Tai yra bepilotis kovinis taktinis lėktuvas, kuris kare su Rusija yra be galo efektyvus. Ką mums reikia padaryti? Mums reikia per 3 savaitės mums visiems Lietuvos gyventojams surinkti 5 milijonus eurų. Atrodo, galbūt skamba įspūdingai ši suma, bet aš tikrai tikiu, kad visi susivienyje, visi bendrai ir labai pasistengėme šią sumą galime suaukoti Ukrainai, nupirkti Bairaktarą kaip visos Lietuvos vardu, kaip Lietuvos dovana ir galėsite pamatyti rekvizitus VŠI Laisvės TV, kur galite pervesti paramą. Kiekvienas, aišku, nuo savęs tiek, kiek gali, tikrai galime pasistengti ir laukti, kol Ukraina laimės kare prieš Rusiją. Nuo dabar galime sugrįžti į studiją ir noriu pristatyti mūsų svečius. Džiaugiuosi, kad šiandieną visus juos turime gyvai studijoje, tai yra 4 svečiai, visi Seimo nariai. Vytautas Mitalas, Laisvės frakcijos seniūnas, Seimo vicepirmininkas, sveiki. Sveiki. Tomas Vytautas Raskevičius, Laisvės frakcijos seniūno pavaduotojas, žmogaus teisų komiteto pirmininkas, sveiki. Labas vakaras. Taip pat Agnė Širinskienė, Seimo narė ir taip pat Seimo narė, konservatorių frakcijos narė, Vilija Aleknaitė Abramikinė, sveiki. Sveiki. Tai gerai, ponė Raskevičiau, nuo jūsų aš norėčiau pradėti diskusiją ir užsiminiau jau, kad prieš metus lygiai partnerystės įstatymo projektas Seime buvo atmestas, po jo jūs kalbėjote tikrai emocingai ir turbūt visa Lietuva matė dabar prabėgus tiems metams emocinę prasme ir turint omeny, kad partnerystės įstatymas kaip po toks į Seimą negrįžta. Kaip jūs jaučiatės? Ramiau jaučiuosi. Kolegos registravo kompromisų sklydiną civilinės sąjungos įstatymo projektą. Projektas buvo registruotas todėl, kad jam yra užtikrinta reikiama parama Seime. Mano parašo po to projektu nėra, nes aš kaip politikas visą laiką siekiau daugiau teisių kartu gyvenančioms nesusituokusioms poroms, o ne daugiau kompromisų. Na, bet matome, po to atoveiksmis po registruoto civilinės sąjungos projekto buvo registruotas dar vienas alternatyvus siūlymas, kurio nepavadinčiau kažkokių problemų sprendimų, vadinčiau tai tiesiog dūmų uždanga, tai yra artimo ryšio projektas. Tai akivaizdu, kad tas kompromisų dugnas yra dar kartą pramuštas. Ir kolegos užuot siekė spręsti realias Lietuvos žmonių problemas, kurie tiesiog politinį virpesį, kad mes visi turėtume apie ką diskutuoti. Aš tiesiog gal prisiminsiu ir tokią istoriją. 2017 metais, kaip tada dar Seimo narė, dabartinė Seimo pirmininkė, teikė pirmą kartą partnerystės įstatymo projektą, tada kaip jam alternatyva atsirado gerbiamos Agnės Širinskienės jungtinės veiklos sutartis, kaip atoveiksmis, kai mes praėjusiais metais teikėme partnerystės įstatymo projektą, tada buvo dalies konservatorių frakcijos iniciatyva dėl šio klausimo sprendimo referendumų, ten buvo rezoliucija ar pareiškimas, sunkiai nusakoma žanras. Na, o dabar, kai registruota civilinė sąjunga, yra alternatyvus artimo ryšio projektas. Na, tai akivaizdu, kad politikai bando rinktis taškus,
Gal tai yra gerai, tai jie dalyvauja politiniai diskusijai. Na, o artimiausių metų Seime pažiūrėsim, kokia yra politinė valia, ar mes esam pasirengę šitą klausimą spręsti, ar ir toliau dūmuose virpinsime orą. Aš dar noriu visiems žiūrovams priminti, kad jūs taip pat esate šios laidos dalyviai. Slaido platforma laukia jūsų. Ten yra apklausa, kurioje mes klausėme jūsų, ar civilinės sąjungos įstatymą ištiks partnerystės įstatymo likimas. Taip arba ne, yra tokie atsakymo variantai. Vėliau apklausos rezultatus aptarsime. Taip pat galite užduoti klausimus visiems laidos dalyviams ir aš tikrai laidos metu pasistengsiu juos užduoti. Pone Mitalai, priklausote su ponu Raskevičium tai pačiai partijai dėl civilinės sąjungos įstatymo projekto. Jūs esate vienas iš teikėjų, ponas Raskevičius, na, ganėtinai griežtai pasisako apie jį. Daug jūs frakcijoje pykotės dėl to, žiežirbavote, kokios tos diskusijos buvo? Jos buvo, sakykime, taip ilgos, nes natūralu, kad mes turėjome pasirinkti, kokiu keliu judėti toliau. Seimas prieš metus uždarė duris įstatymui, kuris, na, mano galva tikrai nėra liberaliausias iš liberaliausių, bet jam balsų nebuvo pakankamai. Ir tada mes daug šnekėjome su skirtingais Seimo nariais apie tai, kokius variantus jie mato, kaip jie galvoja, na, galima tą įstatymo projektą pakeisti. Ir taip atsirado tie pakeitimai. Vienas dalykas, kad nebe civiliniai metrikacijai, bet pas notarą. Antras dalykas, galima sudaryti civilinę sąjungą. Antras dalykas, kad negalima pasiimti pavardės. Trečias dalykas, patikslintas pats apibrėžimas, atsisakyta ten, jeigu teisingai pamenu, tokių skambių žodžių kaip meilė, ką jau darysi. Ir ketvirtas dalykas, nu, man atrodo, svarbiausias, tai yra atsisakyta nuorodų į civilinį kodeksą, į civilinio kodekso šeimos knygą, iš jo visiškai pasitraukta, nes kolegoms Seime atrodo, kad šis institutas turi būti tikrai kitoks, kaip įmanoma labiau negu santoka. Mano galva, santoka, na ir akivaizdu, kad santoka yra kitoks institutas, nes jisai reglamentuotas konstitucijoje, jam pakeisti reikia 94 balsų Seime, konstitucinės daugumos, tikrai nemanau, kad šis Seimas turi ir toli iki to, bet išėmus iš civilinio kodekso, nu, atrodo, kad tas, sakykime, erdvė diskusijoms dar labiau padaryta. Bet tai, jūs dabar išvardinot viską, ką išėmėt. Kas lieka, kas apsaugos, ar ne, tuos žmonės, kurie myli vienas kitą, kurie galbūt yra tos pačios lyties ir dėl ko jūs kovojate. Tai kas lieka civilinės sąjungos įstatymo? Lieka, kad tai yra, na, vis tik tai statusas, dviejų žmonių statusas, ne kažkoks tai sutartinis ryšys, kuris apibrėžia, žinote, labai konkrečias, ten, pavyzdžiui, Agnės Širinskienės projekte, ten buvo dvi teisių grupės, sakykime, bet jisai leidžia, na, pavyzdžiui, jeigu yra Lietuvos kariuomenėje karys ir jo partneris žuvo, ar yra sužeistas, tai, na, kariui yra tam tikra kompensacija. Ir šis įstatymas atrakina veikimą virš 30 berods skirtingų įstatymų, kuriuose, na, yra nurodyta, ką socialinės apsaugos požiūrių, taip pat antikorupcinių požiūrių, kitais požiūriais galima tiem žmonėms kokias teisės įgyti. Tai jisai sprendžia realias, praktinės tų žmonių problemas. Dėl to, dar kartelį pasakysiu, nebuvo čia lengva, nebuvo paprasta, reikėjo diskutuoti, reikėjo nusileisti. Nu, mes tą priėmėm, kaip aš sakau, brutalios matematikos, kaip sakant, išvada, nes kažką tai daryti reikia, mes negalim šito klausimo padėti į stalčių ir sakyti, žiūrėkit, kažkada ten kažkas pasiūlė ir mes tiesiog nedarom nieko, Seimas apsimeta, kad gyvenimas eina, visi tenai vaitoja, dejuoja ar dar kažką ir niekas nevyksta. Na, reikia pabandyti iš naujo. Tai aš, kaip sakant, kviečiu gerbiamas koleges į šitą kelionę eiti kartu ir, na, bent jau pateikimui pritarti ir tada svarstime, žiūrėsim. Tai mes to išsiaiškinsim, ar jūsų kolegės eis vienu keliu su jumis, bet dar pono Raskevičiaus noriu paklausti, jūs netgi ir būdami dabar tos pačios partijos nariai čia sėdite ir kartais gali atrodyti, kad šitoje vietoje esat oponentai. Pone Raskevičiau, kas jums labiausiai nepatiko, kas buvo išimta iš civilinės sąjungos įstatymo projekto, kas, na, galvojate, kad galbūt galėjo likti, ar ne, iš partnerystės įstatymo projekto?
Tai man viskas nepatiko, kas buvo išimta. Aš manau, kad jau prieš metus teiktas partnerystės įstatymas buvo smarkiai kompromisinis ir netlėpė tų žmonių, kurie naudosis partnerystės įstatymų poreikiu. Ir dabar mes buvom tokiam, na, buvo projektas grąžintas tobulinti, tai pagrindinė užduotis buvo, kaip čia jį nepritobulinti, kad jis iš vis nebūtų bevertis. Tai man atrodo, yra labai gerai išsakytas pagrindinis principas, kad ir dabartinis civilinės sąjungos įstatymo projektas suteikia civilinį statusą, sprendžia praktinės problemas, bet čia nėra orus įstatymas tų žmonių, kurie naudosis juo atžvilgiu. O tas sprendimas man asmeniškai buvo sudėtingas, bet brutali Seimo matematika padiktuoja žaidimo taisyklės. Buvot prie iki tokio momento, kad sakė, trauksiuosi iš frakcijos? Tikrai tokio momento nebuvo. Pone Širinskai, nesumeluosiu ir turbūt žiūrovai neleis sumeluoti vieną turbūt pagrindinių ir pono Raskevičius ir apskritai Laisvės frakcijos oponenčių esate. Ponas Raskevičius jau sako, civilinės sąjungos įstatymo projekte jo parašo ir nėra, jis balsuos už, bet na, dalinai nepritarė. Tai jeigu nepritarė, gal jūs tada pritarė civilinės sąjungos įstatymo projektui? Nes aš jau antrą savaitę po to projekto registravimo bandau atsakyti savo patį klausimą, su kuo tai buvo darytas kompromisas. Nes aš kiek girdžiu Seimo frakcijas, tai Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcija nebuvo jokios diskusijos, nebuvo kompromiso, mūsų frakcija nebuvo kompromiso. Pauliaus Saudargo interviu girdėjau, jisai taip pat sako, kad nebuvo kompromiso. Pone Bramkinė, su konservatoriais nebuvo kompromiso. Su krikščionimis demokratais, kurie balsuoja prieš partnerystę, tikrai nebuvo jokio kompromiso. Bet su konservatoriais kaip frakcija. Tai su paskirais mūsų nariais. Matot, bet aš nenorėčiau pertraukti ponia Širinskienės. Aš tik tai jums noriu pasakyti, kad jokio kompromiso čia nėra. Tikrą kompromisą pasiūlė Paulius Saudargas ir jį parėmė nemaža dalis Seimo narių. Prie jo mes dar prieisim. Taip, ten yra tikras kompromisas ir tikrai aš už jį balsuosiu. Man patinka tas kelias, kuriuo siūloma eiti. Mes tikrai dar apie tai pakalbėsim, tai ponia Širinskienė, nepratęskit savo. Tai mintį. Tiesiog, na, kyla klausimas, tada su kuo buvo sudaryta. Aš taip iš to naratyvo dėl notariato, ne, kad notariato būdu registruojama notaro, kad atsisakoma civilinės metrikacijos, spėjau, kad greičiausiai yra prisitaikyta prie Skvernelio frakcijos kelių žmonių, o ne reikalavimų, nes jie būtent kėlė taip sąlygą. Bet žiūrint iš esmės, tai ar notaro atsisakymas, tai yra ne notaro atsisakymas, civilinės metrikacijos atsisakymas, keičia reikalo esmę. Nes civilinė metrikacija registruoja ne tik santokas, jinai registruoja gimimą, bet nuo to gimimą santoka nebetampa. Tai šiuo atveju aš nematau esminio pokyčio, veikiau yra tam tikri kosmetiniai pokyčiai, tiesiog siekiant pritraukti trūkstamus Seimo narių balsus. Ir tokiu būdu patiems puikiai suvokiant, kad na, viešoje erdvėje mes gal padėjuosime, kad čia yra labai konservatyvus projektas, bet viduje suvokiant, kad tai yra projektas, kuris yra pakankamai geras liberalia prasme, aš nekalbu apie konservatyvę prasme. Tai na, toks kosmetinis pagudravimas, kuris viešųjų ryšių prasme ir balsų pritraukimo prasme yra geras, o realiai jis yra tiek konservatyvus, kiek aš greičiausiai esu balerina iš operos ir baleto teatro. Gal mes kažko nežinom apie jūs. Tai vat, matyt, nežinom kažko apie tą projektą, nes jisai konservatyvumu iš tikrųjų anaip tol nekvėpė. Jisai išlaiko... Na, žiūrėkite. Tai, kad išbraukė nuorodą į šeimos knygą, nereiškia, kad keičiasi teisinis santykis, nes pavyzdžiui, santokos sudarimo ir partnerystės sudarimo arba civilinės sąjungos sudarimo pagrindai yra iš esmės identiški. Nutraukimo pasekmės... Tai yra panašus. Nu, tai mes kalbame apie šeimos teisinį santykį, dėl to atsiranda tas panašumas. Tai nereikia tada pudruoti, sakant, kad tai yra ne šeimos teisinis santykis. Gerbiamas Agnė Širinskienė, jūs negalit pakeisti realybės. Žmonės tai gyvena, žmonės taip jaučiasi. Tai kam tada kyla klausimas, kam jūs pudruojate ir gudraujate prieš visuomenę ir Seimo narius, tai jūs labai atvirai ir sakykite. Nu, realybė yra tokia, mes siekiame išlaikyti ir na, nevaidinkime kažko vieni prieš kitus, nes kada prasideda įrašai teisės akte, kad mutatis mutandis taikome santokai ten nustatytą teisę, tai visi suprantame, kad tas...
na, kuriamas kažkoks pseudo santokos institutas, kuris nuo tos santokos pernelyg nenutolsta, bet mes jį pavadiname gražiu pavadinimu. Nu, tai jūs keturkampiu pavadinkit trikampiu, bet jeigu jisai turės keturis kampus, tai ar jo esmė pasikeis? Bet, ponia Širinskienė, apie ką kalba ir ponas Raskevičius, jūs sutinkate, kad Lietuvoje gyvena žmonės, kurie yra nesusituokę, jie gyvena kartu ir myli vienas kitą, nesvarbu, ar tai būtų vyras su moterimi, ar vyras su vyru, ar moteris su moterimi. Tai niekas greičiausiai dėl to ir neprieštarauja, kad gyvena žmonės ir reikia spręsti problemas. Tai mes jau čia einame į tą kitą modelį, kuris leidžia nepripažinti tų žmonių gyvenimą, leidžia spręsti ūkinės problemas ir dabar, kada atsiranda Saudargo pasiūlymai, iš esmės įveda asmeninį santykį, ne, sušildo tą teisinį reguliavimą, kuris yra asmeniniais ryšiais. Tai kodėl tada ne tas modelis, kuris yra priimtinas iš esmės didžiai daliai Lietuvos gyventojų, kuris, manau, kad taip visuomenės neskaldytų ir kuris, na, pripažįsta, kad taip yra tas, bet nekuria tam tikrų problemų ateityje. Nes ką jūs kuriate problemą ateityje, tai jau ir ponas Žalimas sako, kad visas spragas paskui teisės nenormos ištaisys, o ištaisys teismų sprendimai. Tai aš tikrai, na, ryščiau lažintis, kad vienas iš pirmų teismų sprendimų bus įsivaikinimo klausimas, nes tikrai šeimos sukurtos santokos pagrindu ir šeimos, kurios bus sukurtos partnerystės pagrindu, šituo aspektu yra traktuojamos skirtingai. Ir kai tu turi iš esmės tą patį šeiminį gyvenimą, kažką išskirti ir sakyti, neleisim įsivaikinti, tai yra tam tikra poza. Puikiai suprantant, kad artimiausias teismo sprendimas pasakys, kad turi būti žengtas ir šitas žingsnis. Tai, na, aš matau labai daug pudravimo, puikiai suprantant, kad paskui teismų praktika ar laikas padės išspręsti likusias dalis. Aš norėčiau trumpai reaguoti. Nėra taip, kaip jūs sakote. Jūs turbūt puikiai žinote Europos žmogaus teisų teismo 2012 metų GAB Dubois prieš Prancūziją sprendimą, kuriame buvo pasakyta, kad jeigu yra štai santoka ir yra kitas institutas, pavyzdžiui, civilinės sąjungos institutas, santokoje gyvenantys žmonės gali įsivaikinti, o Prancūzijoje sąjungos, sakykime, ar partnerystės institute žmonės negalėjo įsivaikinti bet kokie, šis sprendimas nėra diskriminacinis. Ir jokių teisės aktų keisti nereikia. Bet mes todėl, kai jūs sakote, todėl, kai jūs sakote ir gąsdinate čia vaikais, tai, įsivaikinimu, tai yra loginė klaida. Toksai, žinote, šiaudinės kaliausias argumentas, kur jūs susikūrėte priešą, sakote, žiūrėkite, tie žmonės vaikščios į Antakalnio gimdyklą ir rinksis vaikus. Kai jūs puikiai žinote, kad ta praktika, kuri iki šiol buvo Europos žmogaus teisų teisme, to daryti neleidžia. Tai kitaip tariant, reikia skaityti įstatymus. Antras dalykas, kai jūs kalbate apie praktinės problemas, apie artimo ryšio projektą, jūsgi puikiai žinote, ten net jūsų parašo nėra, jūs kaip buvusi ir teisės teisėtvarkos ir gali būti būsima pirmininkė, matote, kad tas įstatymas yra skylėtas, nes jisai nesprendžia jokių praktinių problemų. Nėra, nesprendžia praktinių problemų dėl to, kad reikės keisti tada 30 įstatymų. Ponas Mitalas turbūt turėjo menį. Po to reikės daryti. Tai yra labai skylėtas pasiūlymas. Artimo ryšio įstatymo projektas. Artimo ryšio įstatymo projektas. Pakalbėkime apie jį. Tai yra diskusijų laida. Ponios Širinskienės parašo ten nėra. Jūsų parašas ten yra. Apie ką yra tas įstatymo mano parašas ant jungtinės veiklos įstatymo projekto yra. Ne, mes dabar kalbame apie artimo ryšio savokos įtvirtinimą. Gerbimas laidos vedėjau, aš ilgai tylėjau, bet noriu pasakyti taip, kad suprastų kiekvienas jūsų laidos žiūrovas. Pirma, jūs buvote visiškai teisus, pavadindamas civilinės sąjungos įstatymą pakaitalu. Jis iš tiesų yra ne kompromisas, o tik pakaitalas to prieš metus atmesto įstatymo. Antra, tiek kiek ponas Žalimas, autoritetingas teisininkas, buvo atviras ir nuoširdus komentuodamas šį įstatymą, ant tiek ponas Raskevičius vaidina mums tam tikrą spektaklį. Kodėl? Ponas Žalimas, kaip teisininkas, jis negali apsimetinėti ir jis pasakė, kad pagal turinį civilinės sąjungos įstatymas turi visus šeimos požymius ir todėl bus labai lengva teismuose įrodyti, kad reikia suteikti
ir įvaikinimą, ir visas kitas santokai būdingas teisės. Jis pasakė tai atvirai ir aš už tai jį labai gerbiu. Tuo tarpu ponas Raskevičius praėjus metams ir žinodamas, kad jo uždavinys prastumti įstatymą, kuriam prieštarauja 70% Lietuvos gyventojų, nėra lengvas. Todėl jis apsimeta nuliūdusiu, todėl jisai prašo kitų kolegų pasirašyti tą įstatymą ir dabar mes žiūrėsim, kaip Seimas apsispręs. Bet iš tiesų, jie pasakė tokį dalyką. Mes atsisakom civilinio kodekso ir sutinkam išbraukti ten esančią partnerystę. Ir tai pateikia kaip kompromisą. Ponai, tai ne kompromisas. Partnerystė iki šiol galiojusiame kodekse. Ji buvo rezervuota vyrui ir moteriai, remiantis prigimtinę teisę. O jūs, kada jį išbrauksite, pašalinsite dar vieną kliūtį tai santokai tarp vienos lyties asmenų, kurios jūs be abejo tikitės ir manote, kad jūs labai greitai iki jos prieisite. Dabar, jeigu jūs manęs klausėte apie civilinio kodekso mūsų siūlymą, apie artimą ryšį, tai štai, jis atsirado ne kaip dūmų uždanga, ponė Raskevičiau, bet kaip ženklas, jog mes įsiklausome į jūsų argumentus ir svarbiausia į jūsų bendruomenės poreikius. Ir kai ponė Širinskienė įregistravo praeitos kadencijos Seime ar užpraeitos susitarimą dėl bendro gyvenimo, buvo tai pusiai metami kaltinimai, kad jūs esate nejautrus, jūs interpretuojate tą, reiškia, žmonių ryšį, artimo žmonių ryšį, sakykime, vienos lyties asmenų, kaip kažkokį tai biznio sandorį, bet tai yra jausmai. Ir štai Paulius Saudargas, ilgai galvojęs, mes diskutavome, pasiūlė dar papildymą civilinėme kodekse, kuris būtent išreiškia ir emocinį ryšį, ir gilų pasitikėjimą vienas kitu. Ir kas svarbiausia, šis siūlymas visiškai nesisieja su šeimai ir trečiai civilinio kodekso knygai būdingu turiniu. Savo turiniu jis yra kur kas platesnis. Kaip sodininkų bendrijos? Ne kaip sodininkų bendrijos. Sodininkų atleiskite, jūs tai, meluojate. Jis meluoja, aš pabaigsiu. Aš pacituosiu, kad žmonės žinotų, jog aš sakau tiesą. Štai kaip apibrėžiamas artimas ryšys. Kiekvienas turi teisę, kad būtų gerbiamas jo turimas artimas ryšys su artimaisiais. Artimas ryšys tai asmens santykis su kitu asmeniu, kylantis iš tvaraus ir pasitikėjimų grįsto asmeninio socialinio ryšio. Tai reiškia, kad mes kalbame ir apie pasitikėjimą, ir apie ilgalaikį ryšį, ir apie jausmus taip pat. Ir aš manau, kad kartu su ponios Širinskienės idėja dėl susitarimo, šis mūsų siūlymas sudaro labai gerą pagrindą išspręsti ne tik, sakykime, gėjų ar lesbiečių bendro gyvenimo klausimus. Jis leidžia įspręsti ir kitus klausimus. Mes turime daug vienišų asmenų, kurie nėra nei gėjai, nei lesbietis, bet jie taip pat nori, kad jais kas nors rūpintųsi. Remiantis šiuo siūlymu, pavyzdžiui, du kaimynai, senukai, arba vienas jaunesnis, kitas vyresnis, kurie tikrai nenorėtų sudaryti partnerystę atitinkančios sutarties. Na, bet jie galės, niekas jų ir neverstų. Ne, taip, bet jie neturės pagrindo būti artimaisiais. Jie negalės tikėtis, kad vienam susirgus kitam bus suteikta informacija ligoninėje. Jie negalės tikėtis pagalbos įvairiais gyvenimo aspektais, nes valdžia nepripažins jų artimo ryšio. Mes siūlome labai gerą įstatymą, kuris padėtų be kita ko ir sumažinti socialinę atskirtį. Ir sakyti, kad tai yra dūmų uždanga ir kad tai nejautru, na, mažų mažiausiai netiesa. Svarbiausia, mes neapsimetame. Mes tikrai sakome, nenorime, kad vienos lyties asmenų ryšys būtų prilygintas santokai. Mes šito gerbiame nenorime, Bilija. Bet visos gerbiame jūsų jausmus. Visos problemos. Prasideda šitoje situacijoje nuo to, kad jūs žiūrite į mane ne kaip į žmogų, į mano bendruomenę žmonės ne kaip į žmonės, o kaip į problemą, kurią jums reikia išspręsti. Netiesa. Per šitą pasaulio istoriją šita problema buvo sprendžiama pačiais įvairiausiais būdais. Mirties bausme, baudžiamaisiais įstatymais,
elektros šokų, konversijos terapija. Dabar jūs siūlote mano problemą spręsti artimuoju ryšiu. Galbūt šitoj vietoj reikėtų tiesiog mažiau jūsų įsivaizdavimo apie tai, kaip reikėtų spręsti homoseksualių ar kartu gyvenančių nesusituokusių porų problemas, o galbūt daugiau įsiklausyti į tų porų poreikius. Tai, ką jūs čia būrėte su šituo artimo ryšio įstatymu, tai yra dūmų uždanga. Pavyzdžiui, nei jungtiniai veiklos sutarčiai, nei jūsų artimam ryšiui nėra taikomas monogamijos principas. Iš esmės, ką bando pasakyti Vytautas, galima sudaryti bendrą jungtinės veiklos sutartį sodininkų bendryjoje ar akmenskaldžių susivienyme. Visi tie žmonės pagal jūsų projektą įgis artimą ryšį. Tai ką, jie baudžiamam procese viens prieš kitą neliudys, gal ir tokios įmonės, pavyzdžiui, darbuotojai taip pat galėtų sudaryti jungtinę veiklą, turėti artimą ryšį ir vienas prieš kitą neliudyti. Gerbiama Vilija, jūs skaitėte Teisės departamento išvadą šitam projektui? Jis tiesiog nužudo tą projektą. Tai yra teisinė šiukšlė, ką jūs čia siūlote. Tai labai atleiskite, galbūt už mano pasikarščiavimą šitoj vietoj. Bet šita propaganda vieną dieną turi baigtis. Nesieti manęs nei su mirties bausme, nei su elektrošoku. Mes kaip tik labai jautriai pasižiūrėjome šitą klausimą, tačiau plačiau, negu jūs norėtumėt. Jūs labai jautriai pasižiūrėjote, kad bendruomenė sako, man jūsų pasižiūrėjimo nereikia. Dėl monogamijos. Tai kai jūs kritikuojate projektą monogamijos aspektu, tai jūs ir išsiduodate, ko jūs iš tikrųjų siekiate. Nes jeigu jūs nesiektumėte sukurti šeimos teisinių santykių... Mes siekame apsaugoti dviejų žmonių tarpusavio santykius. Ne grupės, ne susivienimo, ne fanų klubo. Dviejų žmonių poros. Teisinių santykių, kurie prilygintų jūs santokiniai prigimtiniai šeimai. Gerai, ponia Mitalai, kodėl jums atrodo, kad sodo bendrijoms gali irgi būti? Mes nuėjom į jausmų teritoriją, kur be abejo visi čia... Turime be galo daug jausmų, bet bėda, dėl ko gerbiama Vilija Aleknaitė Abramikienė, nu aš irgi privalau pasakyti, numeluoja. Dėl to, kad jinai tiki, kad šis įstatymas sprendžia problemas, praktinės problemas. Tai gal tenai kažkokių problemų su, nu, kaip jūs sakote, ten kaimynais ar dar kažko, gal jų ir yra. Bet kamegi yra esmė su tomis poromis, kurios gyvena kartu, jų yra 100 000 ir nu, konstitucinis teismas įpareigojo mus. Įstatymų leidėjų sureguliuoti tuos dalykus. Kame yra esmė? Tame, kad priėmus šį įstatymą, tą artimo ryšio, sakykime, įstatymą, teisinis statusas joks nepasikeis. Reiškia, bus reikalinga eiti per daugybę kitų įstatymų ir juos priiminėti tokiu štai būdu, susėdus studijoje ir dėl kiekvieno iš jų diskutuoti. Nes jisai nesprendžia. Artimo ryšio, jisai nesprendžia, tikrai. Na, ką jūs nekate, taigi Teisės departamentas labai aiškiai. Jungtinės veiklos sutartys įteisina partnerys. Jeigu civilinės sąjungos įstatymas automatiškai atrakina tuos visus įstatymus, kur ten yra įrašyta, na, pavyzdžiui, ten ar reiškia, turi deklaruoti, jeigu tavo ten artimas žmogus, partneris ar panašiai, yra ten kažkokios įmonės valdybos narys ar panašiai, tai čia šitas dalykas nieko netrakina, nes lydinčių įstatymų tiesiog nėra pateikta. Tai ką jūs sakote? Jūs sakote, nu, kad mes čia galim, vat, taip sakant, šitą įstatymą priimti, bet jisai tiesiog bus užrakintas veikimo prasme. Jisai neveiks, gerbiama Vilija. Jūs neišgirdote, ką aš sakiau. Ponia Širinskienė, prašau, sakote, jeigu leisite, įsiterpsiu. Aš paskaitysiu tą įstatymą. Čia yra sakoma, kad artimas ryšys pačių faktu, ne, prezumcija yra jo, tada, kada yra asmenis sudarę susitarimą dėl bendro gyvenimo. Taip. Toje įstatymo dalyje, kuri jau pateikta yra praėjusioje kadencijoje, yra labai aiškiai sakoma, kad asmenys, kurie yra sudarę susitarimą dėl bendro gyvenimo, yra vadinami partneriais. Vadinasi, įsijungia visos kitos teisės normos, tame tarpe ir diplomatijos įstatymas, ne, kurį jūs priėmėte ir įdėjot partnerystę, kad galėtų būti pradėti taikyti tie nišiniai reguliavimai. Gerbiam Agnė, aš net nesuprantu, jūs savo įstatymo gal esate neskaičiusi. Ir taip toliau. Jūsų įstatymas yra paremtas sutarčių pagrindu. Aš, žinokite, kolega, labai gerai paskaičiau. Gerbiama kolega, ir pasiskaitykite sutarčių teisę, kur atsiranda partnerio savoka. Tai jeigu nežinote šeštos knygos, tai nepasakokite demagogijos ir tiesiog pastudijuokite ramiai ją vakare.
Jūsų jungtinės veiklos sutartys yra paremtos sutartiniu pagrindu. Jūs siekiate sukurti sutartį ir keičiate civilinį kodeksą taip, kur leisite žmonėms tam tikrose gyvenimo srityse įgyti teisės ir pareigas. Jūs projektas pateiktas 2017 metais, praėjusiais metais Teisės ir Teisėtvarkos komitete jūs tą projektą visaip įmanomais būdais perrašinėjote, bet jūs to projektu neįjungsite tų galiojančių teisės aktų, kurie numato teisės ir pareigas partneriams. Nu, nežinau, kaip jūs stebuklingai galite nematyti kai kurių normų, kurios nustato apibrėžimus. Tai jeigu jau šitas projektas neįjungs, tai jeigu projektas, iš esmės sakote tą, ką sakome mes, iš esmės tai yra tie patys institutai, tik tai skirtingi pavadinimai. Tai nėra tie patys institutai, tai yra tie patys pavadinimai, turintys absoliučiai skirtingą teisinį santykį ir absoliučiai skirtingą teisinio santykio prigimtį. Tai jūs jeigu jūsų suvokimu partnerystė yra taikote monogamijos principo ir jungsite partneriams taikomas teisės ir pareigas visoje teisės sistemoje. Teisės, Agnė Širinskienė, jūs sakysite, kad tie jungtinę veiklą sudarė partneriai, kurių gali būti 30, viens prieš kitą negalės liudyti teisme arba būti atleisti nuo paveldėjimo mokesčio. Jūs suprantat, ką jūs kalbat? Jūs kasatės po visą teisinės sistemos logiką. Artimas ryšys nebūtinai. Ne apie artimą ryšį mes dabar apie jungtinę veiklą. Mes kalbame dabar apie reguliavimą, kuris daromas dviem blokais. Vienas blokas yra tas, kuris buvo kritikuojamas. Dalį tų kritikos problemų išsprendžia Saudargo pasiūlymas. Tai kaip jūs spręsite monogamijos principą netaikymą paveldėjimo santykių kontekste? Paveldėjimo santykiai neturi nieko bendro su monogamijos principu, nes paveldėti gali broliai, seserys, tėvai, dėdės. Taip, bet kas yra bendros su monogamijos? Leiskim ponui Mitalui sureaguoti, tada jūs, ponia Abramikienė. Monogamijos. Tai pasilaikykim visi mandagumo taisyklių, aš tik tai norėčiau tais paprastai žodžiais pasakyti, kad jeigu štai artimas ryšys tikrai galiotų sodininkų bendrijoje pavasaris 3, kurios man teko garbė būti nariu čia Vilniaus rajone link Nemenčinės. Mes patiriame sodininkai artimą ryšį, keičiame sėklomis, sodiname ten agurkus, panašiai. Ir pagal įstatymą, patirdami artimą ryšį, jeigu aš kaip valstybės tarnautojas, sakykime, ne Seimo narys, o valstybės tarnautojas kur nors kitur susergu, ten yra, pavyzdžiui, viena įstatymo nuostata, kuri leidžia mano artimam žmogui turėti ten kelių mano darbo užmokesčių kompensaciją. Tai reiškia, visi sodininkai, pavasaris 3 bendrijos, pagal tą artimą ryšį, tą kompensaciją gaus. Tai ką jūs čia darot? Žinote ką, manau, kad kiekvienas žiūrovas, kuris turi sveiką protą, mato, kaip jūs čia blefuojate ir kalbate, tiesą sakant, niekus. Koks čia gali būti artimas ryšys tarp sodininkų bendrijos, kuri turi visiškai kitą prigimtį kaip kolektyvas. Aš jums noriu pasakyti dar kartą apie monogamiją. Monogamijos principas išplaukia iš matrimonijos principo. Jis išplaukia iš to, kad vyras ir moteris yra pašaukti suteikti gyvybę ir tapti tėvais. Monogamijos principas reikalingas tam, kad vaikas turėtų vieną tėvą ir vieną motiną. Tai jeigu jūs nesiekiate sukurti šeimos teisinių santykių ir būdingų santokai santykių, tai tada jūs meluojate. Jūs sakot, ne, čia nebus įsivaikinimo, ne, čia yra kitoks institutas. Tai jūs, kritikuodamas šį įstatymą dėl monogamijos, jūs ir išsiduodate, kad meluojate. Nes monogamija reikalinga tik tai vaikui turėti tėvą ir motiną. Ir nieko kito tas principas nereiškia. Pone jisai Brankinė, išplaukia iš prigimtinės teisės, jisai išplaukia galų galiai iš krikščioniškosios civilizacijos, kuri monogamijos principą mato kaip bazinį principą prigimtiniai šeimai. Tai va, jie ir išsiduoda, kad jie nori sukurti šeimos teisinius santykius, blefuoja, iškirpo keletą dalykėlių, sakydami neve, tai yra kompromisas ten, pavardės keitimas dar, o paskui su Dainiaus Žalimo užtarimu jie eis į teismus, viską atstatys ir mes pamatysime, kad jau mes turime dviejų rūšių šeimas ir lyčių papildomumo principas nebetenka jokios reikšmės. Pone Abramikinė, taigi, kaip tą artimą ryšį reikės įrodyti, kaip sako pavyzdžiui ponas Mitalas, tai jeigu sodo bendrijoje gyvena 30 žmonių, jie visi gyvena artimai. Bendro gyvenimo sutartis.
sutartis. Tai sodininkų bendryje veikia pagal sodininkų bendryjų įstatymą. Bet aš galiu pasimokykite teisės sistemos. Žiūrėkite. Jie nesudarinės jokio artimo ryšio, nes jie negalės vadintis net sodininkų bendryje. Tai vyrai, nu, neapsimeskite, kad vakar gimėte. O kas, jeigu jos netaikomas monogamijos principas, kas sodininkų bendryjai užkirs kelią sudaryti sutarimą dėl bendro gyvenimo? O tai kas dabar užkerta kelią kolektyvę turėti bendrus vaikus? Paimkime įdomesnį pavyzdį. Paimkime įdomesnį pavyzdį. Dešimt draugų nuvažiuoja į kokį nors atokų Vilniaus rajoną ir pasidaro artimo ryšio, vat, sakykime, šitą ten deklaraciją, visą kitą, kaip, nu, tam tikras susivienimas, ar kaip čia pasakyti, nu, konglomeratas, taip toliau. Ir tada, po kurio laiko, tie dešimt draugų virsta į nusikalstamą susivienimą, nes jūs sakote, kad čia įsijungia kitos ten garantijos ir visa kita, ir jie po to įgyja teisę neliudyti vienas prieš kitą teisme, kai išdaužo langus. Bet yra įrodinėjimas, kaip ir santokos atveju, kaip ir partnerystės atveju. Įrodinėjimas. Bus. Galimybė įrodyti, kad sandoris yra fiktyvus. Sandoris. Tai šiuo atveju tą fiktyvumą taip pat įrodinės teismai. Bet ta grupė jaučia artimą ryšį, jie yra viens yra lojalūs, jie yra draugai. Bet ir santokos fiktyvumo atveju yra įmanoma įrodyti, kad tai yra santoka tik tam, kad asmuo imigruotų, o ne tarkime į Lietuvą taip, ir naudotųsi Europos Sąjungos teisė. Bet nieko nėra fiktyvaus, tie bet žmonės kur jūs jaučia rastite, socialinį ryšį vienas durnių, kuris nenorėdamas fiktyviai, kurtų su dešimčia asmenų jungtinį ryšį, žinodamas, kad paskui bus dalinama bendra jungtinė nuosavybė. Tai yra na, teorinės situacijos, kurių protingi žmonės nedarys, o jeigu bus daroma fiktyviai, teismuose kaip ir dabar santuoka nusiginčys. Taip, ir aš ką noriu pasakyti, tai... kodėl šitie vaikinai dabar taip spaudžia dėl monogamijos, jie yra išsigandę. Išsigandę ko? Į mūsų projekto. Pono Saudargo projekto, kuris kartu su tuo anksčiau buvusioju siūlo realią alternatyvą. Išsigandė, kad jis bus priimtas? Jie išsigandė, kad jis yra geras, kad jis yra gerai paruoštas ir kad gali Seimas už jį balsuoti. Štai dėl ko jie taip šaukia, blefuoja, šaržuoja ir meluoja. Aš, pavyzdžiui, Vilija Aleknaitė Abramikinė, nu niekada nesitikėjau, kad jūs kaip patyrusi krikščionė demokratė pasirašysite ant to projekto, kuris remiasi 64 metų sovietinio civilinio kodekso nuostatomis. Tai yra jūsų aiškinamajam rašte parašyta. Tikrai, žinokit, man tas projektas neimponuoja labai. Dėl daugybės skirtingų priežasčių. Jis neturi tikrai... šeimos teisinių santykių. Jis yra sovietinis. O jūsų tikslas yra... Jisai sovietinis, kaip jūs sakėte, kolektyvo teisės gina. Ne, jis ne kolektyvo teisės gina, jis tiesiog atspindi 70% Lietuvos piliečių ir gyventojų nuomonė, kad vienos lyties poros neturėtų būti prilygintos santokiniai šeimai, kad jie negalėtų... Šeimai ar šeimai? Šeimai ir kad jie negalėtų įsivaikinti vaikų. Aš labai daug pažįstu žmonių, kurie visai nieko prieš neturi nei prieš vienos lyties poras, bet kai jie išgirsta apie įsivaikinimo perspektyvą, jie pašiurpsta. O Dainius Žalimas, kurio autoritetą aš pripažįstu, labai aiškiai pasakė, kad jo nuomonė šio naujo kolegų projekto turinys atitinka šeimos santykių teisinį turinį ir kad čia tik laiko klausimas, kada jie turės visas iš to išplaukiančias teisės. Taigi, jeigu Seimo nariai rytoj ar bet kada pritars pono Raskevičiaus tam neva kritikuojamam projektui, vadinasi, jie atidarys duris ir tam, kad būtų leidžiama įsivaikinti vaikus ir tą mūsų publiką turi žinoti. Pone Abramikinė, ne kartą jau pono Žalimą paminėjo, aš ir noriu parodyti. Jis šaunuolis, aš noriu dabar, jis kad žiūrovai pasižiūrėtų truputėlį jo paaiškinimą. Skirtumą tarp santokos ir šeimos galime pasižiūrėti ekranuose. Labai aiškiai pasakyta, kad šeima ir santoka nėra ta pačios savokos. Nu, ir jis logiškai negali būti ta pačios, nes yra tokių šeimų, kurios atsiranda ir nesantokos pagrindu. Aš turiu minėti, vieniši tėvai su vaikais, seneliai su anūkais, kartu gyvenantis, galbūt nesant tėvų, jiems kur nors išvykus. Ir daugelį kitų čia pavyzdžių galime gyvenime surasti, tai na, iš tiesų santoka ir šeima negali būti tapatinama jau vien dėl to.
Bet Konstitucinis teismas yra labai aiškiai pabrėžęs, kad pagal Konstituciją, pagal 38 straipsnį, šeimos sąvokas skirtingai nuo santokos sąvokas yra neutrali lyties požiūriu, o tai reiškia, kad gali būti šeimos, kurios sukurtos tos pačios lyties asmenų sąjungos pagrindu. Pone Bramikene, tai sutinkat su paskutiniais pono Žalimo žodžiais? Su paskutiniais žodžiais nesutinku, paaiškinsiu kodėl, bet jis pasakė daug tiesos. Nes šeima yra ir vieniša mama su vaikais, ir vienišas tėvas su vaikais. Ir... Va, dėl ko aš nesutinku? Bet jis tuo pačiu pasakė, kad šeima gali yra lyčiai neutrali. Ne? Su tuo nesutinkate. Žiūrėkite, 2011 metų Konstitucinio teismo nutarime, už kurį labai ponas Žalimas yra atsakingas ir agituoja, ten nėra plačiai išskleista, ką jis turi omeny, Konstitucinis teismas, kad šeima neutrali lyties pagrindu, lyties požiūriu. Tačiau aš noriu štai ką pasakyti. Konstitucija ir jos 38 straipsnis yra visuomeninė sutartis. Kai buvo referendumų priimta ši konstitucija, aš labai gerai atsimenu tą laiką, 92 metais, žmonės turėjo labai aiškiai ir vienareikšmišką šeimos sampratą. Taigi, jeigu būtų norima pakeisti šeimos sampratą taip, kaip nori pono Žalimas šiuo atveju, turėtų būti skelbiamas referendumas. Būtent. Referendumas. Būtent teisingai. O kadangi nėra sako. Referendumo, jūs norite prastumti taip pro užpakalinės duris, todėl jūs elgiatės nesažiningai tautos daugumos atžvilgių ir konstitucijos atžvilgių. Jūs norite apeiti Žiūrėkite. Konstituciją pro šoninės ar užpakalinės duris. Tai jeigu jau... Ponė Širinskinė dar prašė žodžio. Įsiterpsiu tiesta byla su neutralia šeimos savoka. Nepamirškime, kad tai buvo teismo byla, kur buvo sprendžiamas keliavimas per Lietuvos Respublikos sienas, kuris susijęs su ES teisės reguliavimu. Ir taip, sutartyse su ES mes esame įsipareigoję pripažinti kitose valstybėse sudarytų porų gyvenimą ir užtikrinti judėjimą per sienas. Tai šita prasme, kad mes pripažįstame kitose valstybėse sudarytą ryšį, kuris juose yra teisėtas, tai taip mes turime pripažinti, jeigu Olandijoje tos pačios lyties poros keliauja į Lietuvą, jas įsileisti, užtikrinti gyvenimą ir taip toliau. Jos vienoje jurisdikcijoje šeima, o čia jau nebe. Ar tai įpareigoja Lietuvą keisti teisės aktus, aš norėčiau išgirsti teismo sprendimą, o ne interpretaciją. Nes pagal Lietuvos Respublikos įstatymus vienintelė institucija, kuri tą daro, yra Konstitucinis teismas. Tai jie gal ir išgirsti, ponai Raskevičiui. Ponia Bramikienė, leiskime pabaigti ponui Raskevičiui. Iš tiesų labai yra keista, kai politikai ima sakyti, kad man Konstitucinio teismo išaiškinimai nepatinka. Ir ne ponas Žalimas yra atsakingas už konstitucinius sprendimus. Tiesiog yra Konstitucinio teismo sprendimai priimami inkorpore ir tiesiog vadovaukime jais tai kaip duotybę ir tiesiog turime kaip politikai gyvendinti tos sprendimus. O žinot, klausydamasis šitos diskusijos, aš pradedu kartais galvoti, na, tai gal tie šimtai tūkstančių žmonių vakarų Europoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, na, gal jie iš tiesų tikrai kažko fundamentaliai nesupranta, nemoka tvarkyti savo civilinių santykių, yra gal kažkokie kvailiai arba glušiai ir tiesiog... Galbūt mums reikėtų pradėti nuo žiūrėti, kaip tie dalykai yra daromi visame pasaulyje ir vadovautis tais principais. Ir aš manau, kad ar žmonėms vakarietiškose, demokratiškose visuomenėse, į kurias mes stengiamės lyguotis, kad jiems lygiai taip pat yra svarbu šeiminiai santykiai ir jų apsauga. Ir tikrai, tikrai kolegos, žiūrėkime, kokių valstybių draugijoje mes norime būti ir kaip tie santykiai ir tie klausimai yra ten sprendžiami. Aš tik tai, na, grįšiu prie to, kad mes kartais manome, kad viskas, kas yra užsienyje, yra labai gerai ir reikia perimti. Kitos valstybės žmogaus teisų srityje yra dariusios didžiulių klaidų. Priminsiu tik tai 70 metų Švediją ir Romų kastraciją, kur dabar visas pasaulis ir ta pati Švedija pripažįsta, kad taip, tai buvo padaryta klaida žmogaus teisų srityje, buvo pasirinktas ne tas vystymosi kelias. Tai jūs tai įvairių porų pripažinimą lyginate su Romų kastracija? Aš nelyginu, aš tik sakau, kad valstybės kartais reguliavimuose nueina tam tikrais klystkeliais. Ir aklai pasijėmus vieną ar kitą dalyką, lobotomija, žinokite, buvo Nobelio premiją gavo, dabar lobotomija yra tai, ko vėl pasaulis bijo prisiminti. Tai, nu, žinote.
Gerai, čia diskusija, aišku, karšta ir galima toli ir daug kur nueiti. Aš noriu dar žiūrovų klausimą paklausti. Jūs užsiminėte, ar viskas, kas yra Europoje, ar mes turime perimti, tai poniai Širinskieniai ir poniai Abramikieniai yra žiūrovo klausimas. Martynas klausė, esate proeuropietiškų partijų dalis, tačiau esate prieš europinės vertybės. Ar nemanote, jog nesilaikote vertybių? Jūs čia manęs klausėte? Ir jūsų, ir ponios Širinskienės. Žiūrovas čia klausė. Aš galiu pirmą atsakyti žiūrovui štai ką. Aš manau, kad Europos vertybės yra platesnės negu viena liberalioji ideologija. Ir kai mes stojome į Europos Sąjungą, aš labai už tai agitavau, mes buvome mokomi pliuralizmo, kad įvairūs požiūriai gali egzistuoti. Tačiau dabar yra daromas toks spaudimas, kad visa tauta, visi, kurie pritarė, nepritarė, turėtų paklusti tam tikros ideologinės grupuotės diktatui. Ir tai yra ne tik Lietuvoje taip. Tai aš manau, kad liberalizmas turėtų susirūpinti savo kaip laisvės gynėjo reputaciją ir grįžti prie pliuralizmo. Dar daugiau liberalizmas turėtų mažiau remtis valstybės galia ir prievarta, o daugiau atiduoti galių žmonėms, patiems pasitikėti žmonėmis. Visa tai, kas visuomet buvo liberalizmo vertybės. Dabar liberalizmas tampa savo priešybę, įgyja vis daugiau tokių autoritarinių bruožų. Ir jeigu kas nors kalba tai, kas jums nepriimtina, pavyzdžiui, tai jūs to jau kaltinate juos, kad jie neva nori ten deginti ant laužo ar dar kažką tai daryti. Suprantat, jūs įsiklausykite kiti mūsų siūlymus. Man labai patiko nepritariančios mūsų įstatymui Seimo pirmininkės pasakymas Čmilytės. Jis sako, kad šis Pauliaus Saudargo projektas yra labai konservatyvus kompromisas. Nuostabu. Aš priimu tai kaip komplimentą, nes mūsų tauta yra konservatyvi, didžioji jos dalis bent kol kas yra tokia. Ir toks kompromisas, mano tautai, yra kur kas labiau priimtinas, negu jūsų ideologinis spaudimas. Suprantat, grįžkime prie pliuralizmo. Aišku, Seimo nariai apsispręs pagal savo sąžinę, tačiau aš gindama konservatizmą nesijaučiu prieštaraujantį Europai. Priešingai, Europa, kuri remiasi laisvės vertybę, jinai duoda man teisę turėti savo nuomonę. Kaip ir jums, be jokios abejonės. Ir europinė vertybė, Europą aš matau kaip pluralistinę bendruomenę, o ne kaip vienos ideologijos diktato priespaudą. Pone Širinskienė, ar jūs nemanot, kad nesilaikote vertybių, kaip klausia žiūrovas? Aš tik tai pratęsiu tai, ką kalbėjo kolegė. Iš ties Europos pamatas visuomet buvo krikščioniška kultūra, kuri kalbėjo apie tradicinę šeimą. Ten, kur įvyko šeimos politikos pokytis, tai buvo 1918 metai, Rusija, socialistinė Lenino revoliucija, kuri pasakė, kad tradicinė šeima, ir yra tokie nutarimai tuo metu, yra buržuazinė atgyvena ir visokios šeimos formos yra lygios ir reikalingos. Tai šiuo atveju tas virsmas pasaulėžiūroje, kurį mes dabar sakome, kad tai yra labai europietiška, iš tikrųjų įvyko ne Europoje pirmiausiai. Įvyko tuose rytuose, kurių mes prisiminti dabar nebenorime. Tai sakyti, kad kažkas remdamas tradicinę šeimą tampa prorusišku, tai greičiausiai tas pats yra sakyti, kad Rusijoje yra naudojama abėcėlė, arba Rusijoje yra naudojama daugybos lentelė, arba Rusai eina į kirpiklas, tai visi tie, kurie daro tuos veiksmus, irgi tampa prorusiškais. Tai, na. Bet tai jūs, Ponia Mitalai, jūs savo klausimą, kodėl? Bet tai jūs dabar pati, kaip sakant, pasimovėt ant savo argumento, nes jūs pasakėte, kad viskas prasidėjo Rusijoje. Ideologija tradicinės šeimos neigimas kaip vienintelio šeimos modelio prasidėjo Rusijoje. Ir dėl to mes atstovaujame Leniną. Aš to nesakau. Aš tik sakau, kad jūs perėmėte tą ideologiją, kuri gimė. Aš tik tai noriu pasakyti, jeigu aš atstovauju Leniną, jūs atstovaujate viduramžius. Ir ne vėlyvuosius, bet žinokite tuos ankstyvuosius, kur tikrai jokio progreso, Jokio judėjimo į priekį kiek atsimenu, nebuvo. Ten, ar tik nėra, aš tik tai pasakysiu labai paprastą dalyką.
Man atrodo, kad jeigu mes leidžiamės į istorinius ekskursus ir bandome kažkokį tai žmogaus teisių istoriją paminti. Tai čia mes panagrinėjom tą jūsų kaltinimą prorusiškumu, kuris labai mokyti. Aš jo nesakiau. Nu, jūs be abejo, aš tikiu, kad jūs esate labai vakarietiškos dvi politikės, kurios tik tai šiek tiek yra nuklydusios nuo to, reiškia, kas yra Europa, noritų kas kultūros. Nėra Europa. Man atrodo, kad Lietuvoje, va čia teisingai Vilija užsiminė apie tą tapatybę. Man atrodo, čia viskas kyla iš tapatybės paieškų, iš Lietuvos tapatybės paieškų. Aš, pavyzdžiui, tikiu, kad Lietuva remiasi gegužės trečiosios konstituciją, kur parašyta, kad lietuvis yra tas, kuris myli laisvę ir gerbia Lietuvos statutą. Kad lietuvis yra stiprus, orus žmogus, ne ten kažkoks žemkentėlis, kuris ten bijo kažkokių tai judesių iš vakarų. O statutas, kokias ten šeimos sukūrimo sąlygas? Ir iš rytų, aš kalbu apie esmę, gerbiamą Agnę, kad mes galime kaip Lietuva priimti, būti pirmieji, tada žistokit, pirmieji, kurie priėmė rašytinę konstituciją Europoje. Tai man atrodo, kad mums nereikia bijoti ir susigūžti, kaip vat jūs bandote sakyti, kad čia žinokite viskas, kas eina iš vakarų, iš Europos. Reikia, taip sakant, atkentėti ir pritaikyti lietuvių konservatyviam charakteriui. Aš manau, kad reikia daryti visiškai atvirkščiai. Reikia mums susitarti, labai žiūrint į konkrečius įstatymus, ką reikia Lietuvoje daryti, ir mes tikrai galim tuos kiekvieno žmogaus teisės apginti, nes krikščionybė, kaip jūs puikiai turbūt žinote, ne tik tai gina tuos, kurių yra daug ir kurie yra stiprus, bet kurių yra taip pat mažai ir kurie yra silpni. Tai man atrodo, kad priimdami normalų įstatymą, mes kaip tik ir siūlome. Kaip tik tuos žmonės ir apginame. Ką mes ir siūlome. Jūsų įstatymas, aš sutinku, kad jūs jį gal esate įtikėjusi, bet nu, jisai remiasi tuo vat, sovietiniu civiliniu kodeksu ir kolektyviniam nuostatom. Čia, tai vat, na, tą mes jau išsiaiškinome. Kaip yra. Aš tai, ką noriu jums pasakyti. Lietuva tikrai drąsi šalis, todėl aš kviečiu jūs nebijoti balsuoti už mūsų siūlymą apie asmens teisę į artimą ryšį. Nes jam pritardami, jūs padėtumėte daugybei žmonių, kurie nenori sudaryti santokos arba negali gyventi normalų gyvenimą ir kad būtų gerbiama jų teisė į privatumą. Tai išdrįskite. O jeigu jūs sakote, kad mes, reiškia, į Europą žiūrim priešiškai, na, žinot, aš visą gyvenimą stengiausi, kad Lietuva būtų Europa. Ir aš dar kartą jums kartoju, Europa yra multikultūrinė ir pluralistinė, bet Europa neturi eiti autoritarizmo keliu ir neturi teikti privilegijų vienai vieninteliai ideologijai. Iš viso turėtų. Taip, jūs spaudžiate visą visuomenę, jūs žinote apklausas, bet jūs spaudžiate visuomenę būtinai paklusti jūsų ideologijai ir neieškote kompromiso. O kai mes ištiesėme ranką, krikdemai, ir tarp kitko mus paremė daugybė frakcijų atstovų, tame tarpe ir kai kurie liberalai, kai mes tiesėme ranką, kai mes siekėme kompromiso, jūs bandote visaip suniekinti ir kalbat tiesiog netiesą. Ir tai rodo, kad jūs nelinkia į kompromisus, bet jūs norite valstybės prievartą įtvirtinti savo ideologijos diktatą. Gerbiama Vilija, aš su tuo nesutinku. Jeigu jūs esate Tėvynės sąjungoje, ten susipykę. Mes ir jūs nesišnekate. Jūs gal savo santykius koalicijos su kolegomis. Nu, tai tikrai tada čia ne mūsų yra bėda. Nes šitas civilinės sąjungos įstatymas, kuris buvo pateiktas, jis ir buvo išieškotas visų pirma koalicijos viduje. Tada kviečiant tuos. Tai kad dalis koalicijos partnerių jūsų sako, nematė, neregėjo to projekto. Nu, tai tegul pasišneka su frakcijos seniūnų. Arba seniūno pavaduotojų. Paulius Saudargas. Arba dar kažko. Kolegos, gal neapsimetinėkime. Tai jeigu jūs tarybos koalicijos nesugebat antri metai susikurti. Gerbiama Agne, gal grįžkim prie temos. Taip, tik Širinskienė, nenuklyskime. Projektą pasirašė visų valdančią daugumą sudarančių frakcijų seniūnai. Projektą pasirašė visi Seime šiuo metu esantis signatarai. Tai tie žmonės, kurie kovo 11 dieną uždėjo parašą dėl mūsų nepriklausomybės, mato šitame projekte pridėtinę vertę. Ir ta pridėtinė vertė yra tikriausiai, kad kuo mes skiriamės nuo totalitarinių režimų rytuose.
Mes siekiame ne tik apsaugoti visuomenės daugumai priklausančių interesus, bet ir stengiamės ir mažumai užtikrinti tam tikras teisinės garantijas ir jų orumą. Ir kai mes kalbame apie kažkokį diktatą, kaip visuomenės mažumoje esanti socialinė grupė kažkam kažką diktuoja, tai yra pati tikriausia. Ne, aš tai esu apakusi, kad jūs sakote, kad jeigu pasirašė seniūnai, tai yra sutarimas. Tai pas jūs o tai ką jie atstovauja seniūnas frakcijos? Ta prasme, kur prieš seniūno balsą nublanksta Seimo narių individuali nuomonė, ta prasme, seniūnai visas Seimo mano frakcijos seniūnas turėjo įgaliojimą dėti tą parašą visos frakcijos vardu. Man tai yra panašu į seniūnų diktatūros įtvirtinimą. Mūsų frakcijoje tokios diskusijos iki pasirašant, pateikiant projektą nebuvo. Mes diskutavome vėliau ir kaip paprastai sutarėme nesutarti. Mes toleruojame vieni kitų skirtingas nuomonės, taip visada buvo. Juk mūsų partija yra jungtinė, joje yra ir konservatoriai, yra ir krikščionis demokratai, kuriuos aš atstovauju. Ir mes tikrai nebalsuosime visi vienodai, tai aš tą iš karto žinau. Tačiau aš tikiuosi, kad vis dėlto Seimo dauguma supras, kad mūsų ketinimai yra patys geriausi ir kad mes tikrai neketiname niekam nieko primesti. Gerai, tuoj pat dar pakalbėsime apie balsavimus Seime. Aš noriu, kad truputėlį pasižiūrėtume į apklausos rezultatus. Mes klausėme savo žiūrovų, ar civilinės sąjungos įstatymą ištiks partnerystės įstatymo likimas. 67% sako ne, 33% sako, kad taip. Ir aš klausydamas jūsų tokios aršios ir karštos diskusijos, pagalvojau, ar jums, ir čia turbūt klausimas visiems, ar jums netrodo, kad šitoje vietoje, kai kalbama apie vieną įstatymo projektą, kalbama apie kitą, jūs taip aršiai diskutuojate, galiausiai pralaimės abi dvi pusės ir iš esmės mes vėl liksime na, savotiškame politiniame vakume. Ja, aš manau, kad labai svarbu, kad įstatymų svarstymas būtų Seime, ne vien tik tai TV laidose, nes tada mes iš karto nuimtumėm tą susitvenkusi debesėlį, kad kažkas čia su kažkuo nekvietė, kaip vienoj diskusijoje Aurelijus Veryga labai irgi pasakė, kodėl manęs niekur nekvietė, nusakau, nu tai kad tavo frakcija visa dar prieš 2 mėnesius labai aktyviai balsavo apskritai, kad išbrauk šitą klausimą iš darbotvarkės ir nieko nereguliuot. Tai kur tu nori į kokį vakarėlį būti pakviestas, mielas Aurelijau? Tai šitoje vietoje, aš čia taip, na, atsiprašau, kad familiariai pasakiau, nes vis tiek gerbiu Aurelijų, mes kartais pasišnekam. Tai man atrodo labai svarbu, kad mes svarstytume dalykus. Tai aš tikrai nemanau, kad aš tikrai nepritarsiu artimo ryšio įstatymo projektui dėl tų suprantamų priežasčių, bet aš nemanau, kad dangus sugrius, jeigu jis bus pateikimo stadijoje, jam bus pritarta. Nemanau. Dėl to, taip sakant, kviečiu ir jūs ištiesti ranką į šitą pusę ir eiti pasišnekėti Seimo komitetuose, frakcijose, kitose vietose, kur mes iš tikrųjų galim sutarti, ko Lietuvos žmonėms reikia. Kada jūsų siūlomos pataisos gali atsirasti Seimo darbotvarkėje? Aš manau, kad būtų logiška, jeigu seniūnų sueiga įtrauktų į darbotvarkę abu projektus. Tai pačiai dienai? Žinoma, tai būtų labai logiška, bet ar tai bus, aš nežinau, aš seniūnų sueigai nepriklausau. Tačiau reikia turėti omeny, kad tam tikra dalis mūsų sumanimo jau yra pateikta ir yra pritarta. Tai aš turiu omeny tą, ką buvo pateikusi Agnė Širinskienė užpraeitoj dar kadencijoje ir kas yra tobulinta. Beje, mes savo siūlymą irgi tobulinome, na, dirbome. Tai nemanyčiau, kad jis nevertas dėmesio. Jam turėtų būti pritarta. Jeigu Seimas iš tiesų nori padėti žmonėms, kaip sakoma, tai mažumai visuomenės, o ne daugumai, tai tikrai turėtų būti pritarta. Pone Mitalai, jūs Seimo vicepirmininkas, realu, kad tą pačią dieną abudu atsirastų darbotvarkėje? Manau, kad labai realu. Ir rytoj? Ir tai gali būti rytoj. Tai bus rytoj. Manau, kad tai bus rytoj. Bet ar nemanot, kad tuo pačiu, na, tai gali Seime vėlgi savotišką tokį chaosą sukelti? O kodėl chaosą? Juk ponas Mitalas ką tik sakė, turi būti diskutuojama Seime, o ne vien tik kažkur už jo ribų. Bet tai jeigu diskutuosite turėsime taip, kaip šitoje laidoje, ar galėsite, na, logišką, realų sprendimą priimti? O jums atrodo, kad mes kalbėjome nelogiškai? Ne, turiu omeny, ganėtinai karštai, ar ne? Galbūt vieni per kitus. Tai nereiškia nelogiškai, tiesiog vieni iš mūsų
mūsų kalbėjo tiesą, o kiti šiek tiek blefavo. Tiesiog vieni apie Europos istoriją labiau akcentuoja viduramžius, kiti renesansą. Tarp kitko, jūs apie viduramžius turbūt mažai skaitęs. Aš jums siūlyčiau kai kurias knygas paskaityti. Būtent viduramžiais įvyko ta revoliucija, kuri atskyrė vakarų krikščionybę nuo rytų. Ir taip vakarai tapo laisvi, o rytai taip ir paskendo patvaldystėje. Tai aš sakyčiau, kad viduramžiai turi labai didelių nuopelnų ir ypač žmogaus teisų srityje, nes būtent tada buvo pasakyta, kad pasaulietinė valdžia neturi absoliučios valdžios asmeniui. Tai žinote, čia ir buvo ta pradžia žmogaus teisų. Teisingai, Tomas Hobsas. O žinote, čia ne Tomas Hobsas, čia popiežius Grigalius VII. Jisai pasakė, kad žmonės neturi atkartoti Dievo karalystės žemėje. Jie turi susitarti politikoje patys. Taip. Ir nebandyti nei tenai kosmoso kažkokios tvarkos, nei rojaus tvarkos atkartoti. Jie turi patys sėsti prie įstatymų ir dėl jų susitarti. Tai aš ir nebandyti ten kažko, žinote, iš religijos kildinti. Aš jums siūlau, nekurkite rojaus žemėje. Atitolstant nuo politinės filosofinės diskusijos, manau, kad jau iš tiesų metas pribrendę esame Seime šitus klausimus iš miestų gatvių ir aikščių perkelti į Seimo komitetus. Ir aš labai tikiuosi, kad spręsdamas dėl šitų klausimų, iš tiesų Seimas pasivadovaus viduramžių logiką, nustos žvalgytis į rytus ir drąsiai pažvelgs į vakarus. Gerai, tai tą progą truputėlį paskaičiuokime, jeigu jau ir rytoj tie du įstatymo projektai atsiras Seimo darbotvarkėje, ponia Mitalai ir ponia Raskevičiau, jūsų partijos pirmininkė skaičiavo, kad civilinės sąjungos įstatymo projekte turit 71 balsą. Ir aš truputėlį čia paskaitysiu tuos balsus. Tai yra 40 konservatorių, 9 liberalų sąjūdžio, 11 gali susirinkti per socialdemokratus ir demokratų frakciją, 11, aišku, visi Laisvės partijos. Ir palyginkim dabar su tuo, kas vyko partnerystės įstatymo projekte. Tai Laisvės partija 11, viskas kaip ir tvarkoj, turbūt taip ir bus, ar ne? Socialdemokratų ir demokratų frakcijos 11, teoriškai turbūt galima surinkti. Partnerystės 6 socdemai buvo už, 3 valstiečiai, kurie dabar jau yra nebe valstiečių frakcijoje, buvo už, dar keli nedalyvavo, galbūt ten tie balsai gali susirinkti. Liberalų sąjūdis 9, 8 buvo už partnerystę, jeigu pridedame Seimo pirmininkę, tai yra 9, 3, vieno iš jų nebuvo, 2 balsavo prieš, tai yra Varkalys, Baublys ir Juška, ir jie yra turbūt dar ir iš praeitų kadencijų žinomi tie, kurie balsuoja kitaip negu valdantieji, tai čia klausimas, ar galit surinkti tuos balsus. Ir tada aktualiausias, man atrodo, klausimas tai yra konservatoriai. Armonaitė skaičiavo 40 konservatorių, partnerystės įstatymo projekte 33 buvo už, susilaikė arba prieš buvo 15, nedalyvavo 2. Tai kur dabar tie 40 konservatorių balsų susirenka? Nes jeigu nesusirenka ir susirenka panašiai kaip partnerystė, jūs vėl realiai prarandate 7-5 balsus ir vėl balansuojate ties tą 63-64 balsų labai slidžia riba. Tai jūs vėl tiesiog rizikuosite? Mes, aš manau, kad tikrai pasirašius koalicijos susitarimą, kuriame buvo deklaruota partijų vadovų, kad dėsime maksimalias pastangas, kad per įmanomai trumpiausią laiką būtų priimti įstatymai, kurie reguliuoja šitą sritį, apie kurią mes šnekame, kad koalicijos vadovai ir dės tas maksimalias pastangas. Manau, kad tikrai Tėvynės sąjungos atstovų bus daugiau negu buvo. Labai daugiau negu 33. Labai tikiuosi, kad bus tiek, kiek ir jeigu atvirai pasakysiu tą skaičių ir taip pat aš išgirdau iš premjerės, matysime, koks tas skaičius iš tikrųjų bus. Kaip sakant, žinau, kad Tėvynės sąjungoje yra nuomonių įvairių ir linkiu prie tų, taip sakant, įsivardyjimų priartėti kiek įmanoma labiau. Bet, ponia Raskevičiau, ar jūs, nors jūsų parašų ir nebuvo, jūs balsuosite už, bet ar jūs eisite, belsite į kolegų duris ir bandysite įkalbėti, kad balsuotų už tai? Ar jūs atėję balsus Seimo salėje susiskaičiuosit, tada pamatysit, trūksta, netrūksta? Tai aš manau, įdirbis jau yra padarytas ir jis padarytas tikrai ne vien Laisvės partijos iniciatyva. Šitas klausimas yra matomas kaip koalicijos įsipareigojimas Lietuvos žmonėms.
ir tie balsai buvo skaičiuojami, renkami visų bendromis pastangomis. Aš gal tik tai trumpai dar atsakysiu apie tą matematiką. Nu, žinot ką, nu, mes jeigu nebūtumėm susiskaičiavę, jeigu nebūtumėm įvertinę, ką kolegos mums sako, tikrai nebūtumėm apskritai gal to įstatymo keitę. Nebūtumėm laukę metus. Galima jį kartoti kas pusę metų ir tikrai, vat, kaip, ta, kaip sakant, politinį teatrą Seime turėti. Bet tikrai nereikia teatro ir nereikia tuščių pasiūlymų. Reikia tokių pasiūlymų ir tokių įstatymų, kurie gali realiai būti priimti Seime. Tai ką aš noriu pasakyti, kad visas tas, ką jūs ten pacitavote, yra nu, realus dalykas, dėl ko mes tikimės, kad Seimas apsispręs ir prasidės pagaliau normalus svarstymas parlamente. Na, čia turbūt sėdi du balsai prieš, niekas dėl to nebejoja. Kalbant apie artimo ryšio savokos ir civilinio kodekso pataisas, kiek jūs tenai skaičiuojate turėti balsų? Ar jau esat darę tuos skaičiavimus ir ar apskritai esate kalbėję su kolegomis? Bent aš nežinau, kad mes būtume darę skaičiavimus, mes pasitikime kolegų sveikų protų ir ypač pasitikime tuo, kad jie atstovauja savo rinkėjus. Aš galiu tik tai užjausti partijas ir atskirus Seimo narius, kurie karo Ukrainoje ir apskritai tokio nestabilumo laikotarpiu drįsta skaldyti visuomenę. Juk visuomenės nuomonės yra žinomos iš labai įvairių apklausų. Tai mes nesiekime išlaužyti kažkam rankų, mes neskaičiuojame ten kiekvieno balso, nebėgiojame jiem iš paskos. Jūs nesiekite susitarti? Mes manome, kad žmonės na, sveiko proto moka skaityti įstatymus ir jie apsispręs. Ponia Širinskienė, kaip jūsų frakcijoje yra bendras sutarimas? Na, tam tikras sutarimas yra, jeigu matysime rytoj darbo atvarkėje projektus, o manau, jie turėtų būti abu, nes pagal statutą svarstomas ir tas teisės aktas, kuris pateiktas, ir jo alternatyva. Tai čia yra akivaizdu, kad yra du alternatyvūs dalykai, tai matyt, frakcijoje dar diskutuosime, bet man labai keistai nuskambėjo pono Raskevičiaus mintis, kad koalicija bando vykdyti savo įsipareigojimus rinkėjams. Tik suprantate, jūsų rinkėjai ir Lietuvos žmonių dauguma, praktiškai 80% sako, kad jiems tokio įstatymo nereikia. Tai nu, labai tas toks įsipareigojimų vykdymas tariamiems rinkėjams atrodo toks mes esame gavę rinkėjų įsipareigojimą vykdyti savo programą. Per jėgą. Tai nėra jokio brukimo. Tai jūs per laimę, būdami ten 10 ar 11 žmonių, tapote valdančiąją daugumą. Per matematinę laimę už jūs balsavo. Kiek jūsų žmonių. Seime yra? Kiek jūsų yra Seime? Tai va, aš klausiu, jūsų Seime, kiek suprantu, yra 10 ar 11 žmonių. Taip. Tai šiuo atveju Lietuvos rinkėjų dauguma, apie 80%, dviejose apklausose ir trijose, pasakė, kad jiems tokio projekto nėra. Ir kaip suprantu, jums 80% Lietuvos žmonių yra nesvarbu, bet jums kolegė. Yra svarbu tie keli procentai, kurie būtent kolegė. Už jūs asmeniškai balsavo. Jūsgi per protinga, kad užsiminėtumėt tokiu tai aš tiesiog populizmu. Skaičiuoju, nu, kaip taigi, situacija yra Lietuvoje. Nu, tai, negana to, o mirties jūsų bausmė, kalbėjimas apie partnerystę lemia tai, kad kuo toliau, tuo labiau žmonių nepritarimas auga. Tai žiūrėk. Vėlgi, na, toks labai savotiškas tų diskusijų paradoksas. Aš pasakysiu labai aiškiai. Nu, ta prasme, Laisvos visuomenės institutas, kuriame, vat, kiek atsimenu, gerbamos patarėjas, Agnės Širinskienės patarėja, padarė ten kažkokią apklausą. Dabar šitų skaičių yra manipuliuojama. Net jeigu jis būtų teisingas, gerbiamos kolegės, jūs turite ne tik teisės, kaip Seimo narės, bet ir pareigas užtikrinti tam tikrų įstatymų priėmimą. Tai mes ir siūlome modelį vykdydamas pareigą. Ta pasakė. Tai manom pritarsite. Nu, taigi gerai, tai ir mes vykdom pareigą. Bet tai kas čia dabar išsitraukė tą Ukrainą? Nu, tai atsiprašau, miela kolegė.
Mes, man atrodo, Ukrainos klausimais labai abu sutarėm. Mes sutarėm Ukrainos klausimais. Tai vat. Bet ir žinote, kad parlamentas... Ir žmonės supyks ant Seimo už šitą jūsų įstatymą. O už jūsų? Tada nestabi, už mūsų įstatymą nesupyks. Nesupyks. 70% pritarė. Kad, Laisvės partijos įstatymas supyks, tai jūsų nesupyks. Mūsų įstatymas yra kompromisinis. Jis yra tikras kompromisas, o jų įstatymas nieko nesikeičia. Tai yra filologinė išvedžiojimai. Ne, ne, jūs tik pakeitėt jūs... pavadinimą, bet nepakeitėte turinio. Gerbiamos Jūs turite pareigas. Bet jūs jie irgi... turi teisę teikti jūs, tą įstatymą, aš jūs, nieko nesakau. Nu, tik tai, tai aš laikau, kad tai yra neatsakinga. Jūs padėjote taip pat prisiekdamos ranką ant konstitucijos lygiai tarnauti visiems Lietuvos žmonėms. Nu, tai tikrai... siūlome modelį, tai kuris šaunuolės. Visiems Lietuvos žmonėms Šaunu. Tikrai būtų vienodai tarnauti. Spaudžiu dešinę. Nepriklausome už jūsų siūlymą, bet tada pabaigsiu dar vieną dalyką. Bet tai tikrai nėra pagrindas sakyti, kad ko nors kito siūlymas kaldo, o jūsų štai vienyje. Nu, tai bet žinote, kai žmonių visuomenėje pritarė projektui kokie 10%, tai ar likę tada lieka laimingi? Aš jau nekalbu apie tą apmaudžią retoriką, kuri buvo naudojama juos visokiais runkeliais ir kitaip vadinant. Tuos žmonės, kurie mano šiek tiek kitaip. Galim turbūt čia iki nakties diskutuoti, tiksliau jūs diskutuoti, aš pasėdėti. Pabaigai dar prezidentas, kai kalbėjo apie partnerystės įstatymą, sakė, kad tokio įstatymo nepasirašytų. Dabar po civilinės sąjungos įstatymo projekto pristatyto tyla, ponė Raskevičiau, jūsų galva, ta tyla iš prezidentūros, ką jinai reiškia? Tai dar rudens sesijos metu aš kviečiau prezidentą aptarti galimus pakeitimus projekte, siekiant kompromiso ir bendro atspirties taško. Na, tada prezidentūra tiesiog atsakė, kad pirmiausia turi susitarti Seimas ir tada prezidentas apsispręs, remdamasis priimtų teisės aktų. Tai dabartinė tyla aš tiesiog vertinu, kaip prezidento duota pažada šitame klausime jo aptarime nedalyvauti ir tada priimti sprendimą, kai Seimas dėl jo susitars. Kaip jums, gerbiamos Seimo narius, atrodo, prezidento tyla yra kažkokia tai pozicija bandoma pasakyti ar na, kažkokie kiti dalykai? Na, gamtoje, kada būna tyla, tai paprastai debesis kaupiasi. Tai šiuo atveju aš manau, kad tiesiog yra analizuojamas projektas, yra matomas problemas, bet matyt laukiamas pateikimo arba laukiamas diskusijos Seime. Tai greičiausiai yra tas variantas. Bet ar prezidento pozicija šeimos atžvilgių keistusi arba santokos atžvilgių keistusi, tai kiek man tenka stebėti jo veiklą, ne pirmus metus, tai aš tų pokyčių nelabai matau. Na kągi, valandą su trupučiu ganėtinai karštai padiskutavote, keturi Seimo nariai, tai buvo Vytautas Mitalas, Tomas Vytautas Raskevičius, Vilija Leknaitė Abramikinė ir Agnė Širinskienė. Ačiū Jums visiems už pokalbį, jeigu rytoj tikrai darbotvarkėje pamatysime abudu klausimus, tai siūlau ir žiūrovams įsijungti Seimo posėdžio transliaciją. Manau, kad tikrai gali būti įdomu. Ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū dalyvavusiems. Spręskite patys diskusijoje laidoje ir na, spręskite patys, laida išeina trumpų vasarinių atostogų, aišku, jeigu na ir vasarą mes reaguosime į įvykius Lietuvoje ir pasaulyje, bet spręskite patys, laida jau sugrįš rugsėjį atsinaujinusi. Būtų tiek ir dar aišku pabaigai noriu priminti apie akciją Nupirkime Bairaktarą Ukrainai. Galite aukoti, kas kiek galite. Per 3 savaites yra tikslas surinkti 5 milijonus eurų. Daug, bet tikrai galime tą pasiekti. Ačiū visiems ir iki greito.